Sveiki visi, Vytalis 1000 km dviračio, 2023 metų rugsėjo 24 diena ir MTB Taurės trečias etapas, kuris vyksta Vilniuje, Saulėtikyje. Šiandien startuosiu du ratus, viso 42 km. Namų trasa gan lengva. Pats įdomiausias dalykas yra, kad reikia pasigerinti praeitų metų rezultatą, o tai padaryti nebus paprasta, nes 2020 metais, kai startavau pirmą kartą, buvau 115 atrodo, 21-ais 105, 22-ais 35, nu ir dabar reikėtų į top 30 arba svajonę, jeigu būtų geriau. Faktas, kad labai geriau nepavyks, nes nu įsivaizduokit, kad visi tie, kas į top 20, top 30, tai sportuoja tiek pat, o gal ir daugiau, ir kad kažką išstumti reikia geriau negu jam pavaryti. Tai savijauta gera, jau mėnesis tų varžybų tęsiasi kiekvieną savaitgalį po varžybas, tai jaučiuosi gerai, nežinau, neturėtų kažkas blogo būt, taktika paprasta. Bandysiu nepaleis grupės, kadangi valandą 50, valandą 40 reiks važiuoti. Tik tai galvoju, kad galėsiu išlaikyti savo aukštą pulsą visą laiką ir kaip sakant, neužpumpuoti raumens. Taigi, ką žinau, taktika, sakau, paprasta. Dviratis paruoštas, draugai visi yra. Evaldas, Valdemaras, patėm prieki. Darom apšilimo ratuką, sustosim dar palengvinti biškių savo bagažą. Na ir viskas, kas iš gėliukų, tai 11 valandą, kaip ir rodžiau, suvalgiau bananą. Taip, mes jau beveik prieš Saulėtikio. Dabar jau yra po 11.05, jau 16 km. Bus kokie 17-18 iki vietos. Tai aš prieš valandą laik suvalgiau bananą, o prieš pat startą įkalsiu gėliuką. Ir į gertuvę susipyliau vieną pasiteisinęs dalykas. Nors 7 gertuvę susipyliau irgi 80 gramų angliavandenių. Tai juos gersiu ir nebus, turėtų nebūti dobės tokios patiriamos. Ir turėtų užtekt maisto iki finišo. Nu tai va, tai toks va dalykėlis. O kaip čia seksis, kaip čia bus matyti, nes kaip sakant, nelijo dabar. Tiksliau, nelijo labai ilgai, bet vakar visą naktį pylė. Ir šiandien trasa tokia strombuota, gan greita, matau balų tokių kaip ir nėra. Smėlis lengviau pravažiuojamas, tai turėtų viskas būt normaliai, skirus slidžias šaknis, ko reiks pasisaugoti. Na ką, svarbiausia tai yra nenugriūti ir sveikam atvažiuoti į finišą, tai būtų didžiausias tikslas. Va, Evaldas, aš ir trečios komandos narys Valdemaras, kuris šiandien eis į top 15 tikslas. Sveikas, Valdemarai. O, tu jau su numeriu su viskoje, ne? Kodėl man atrodė tavo kojinės baltas? Sakau, Maikė Valdemaro, dviratis Valdemaro, batai ne Valdemaro. Ten kažkaip švietė keistai tas kojinės. Nu kaip, pasiruošęs? Fluorescentinė, čia pingiu, tai žiauriai. Bet gerai, žinai, yra paskutinės varžybos šiuo metu. Galėsim dabar visus kitus savaitgalius praleisti kitoj vietoj. Salų. Tai ką, važiuojam numeris, kilintas tavo numeris. 108, nukritau iš viso. Koks tavo tikslas šiandienos, Valdemarai? Reikia į 20-uką. Lauk, pažiūrim, padangos, gan kietas, sakyčiau, pas Evaldą. Pas Evaldą. Oi, pas tave tai vienas baro maksimum ten priekyje. 1-2. Pas tave 1-8. 1-6, ne? Gerai, pas mane vidurkis yra priekyje apie 1-4, gale apie 1-5. Tai ką? Ar dar kažką apie padangas papasakot, kaip tu mėgsti? Grandinę patepam su vašku, padangos pripūstos, kas čia dar... Raumenai svarbu būtų pripūsti. Raumenai svarbu. Tai tu į top 15 pateksi šiandien ar neprižadėsi followeriams, ką? Reikia top 20 bandyti. Top 20, ne? Tai mes ten kartu bandysim. Aisiteksi tam, kad nebūdysim tas vienas kitas. Žinai, svarbiausia kova čia vis tiek tarp mūsų. Ką, aišku, ne, Valdemaras stiprus ir įvarysi top 15 šiandien, jeigu ne į top 10. Arba į top 5. Savijotos viskas labai priklauso. Teisingai. Nuo sąlygų, biški slidų galėtų būti šiandieną. Visiems slidų. Visiems slidų, va, jam gerai, nes jisai. Man patinka, kai slidu. Šiaip, pradžiūjau, nemanau, kad bus labai vaisi slidu. Manau, kad šaknis bus normaliai, išdžiūvusios. Nebent kokios. Šiaip vandens tai daug. Važiavau čia pro rakantiškės, tai užpiltos tokios net balos. Nu, tai vandens. Kiek kanalizacijų iš rautų per miestą važiuojant. Bet miške, tai kai važiavau praeitą savaitę, tai ten sausia buvo. Tu irgi važiavau. Praeitą savaitę tai visai sausia, bet čia palygint sudėtinga, nes visą naktį pylė, kaip iš kibiro. Tai ką, patys nenusivažiuos, dadėti reikia. Thank you.
Mano vėl tas pats numeris. Ne, ačiū baja. Iškart matos. Prieki. O, žiūrėjai, gerai. Jo. 136 tavo. 195. Nusiritau. O Valdemaro. Ačiū, mes dabar neturim kur dėti, bet labai ačiū tau. Paskui ateisim pasims. Ką pasitraukiu? O Jonas Vilūnas, atkreipkite dėmesį naują aprangą. 84 metų sportininkas. Sveiki, kiek pusit padangas, išduokit paslapti, kiek padangas pusit? Priklausomai nuo jūsų svorio, jeigu sunkesnis. O kiek jūs pučiat padangas? Jūs pažiūrės. O, tai gan mažai, ne? Koksai 1,1 barą? Apie 2. Apie 2? Nebus 2, man atrodo. Yra karbonis aplankės, pusė maksimum yra. Supratau. Daugiau negalima jau. Gerai, viskas aišku. Tu kiek ratų važiuosit? Aš stipriau biškiai. Normaliai. Kiek jūs ratų važiuosit? Vieną ar du? Vieną ratą, ne? Nu, suprantu. Viskas aišku, žvaigždė per televizorių rodė, tai atėjau pagalbę. Tai sėkmės jūs. Aki. MTB. Kodėl nesugraviliu kažką? Jo. Tai turėtum būti kaip tėvas. Nuslošiau dulkės, atsiprašiau dviračio, kad taip tiek ilgai neprižiūrėjau. A, supratau. Tai matau iš gero gardo startuosi su lyderiais. Taip. Ai, ar čia kiek ratų važiuosi? Vieną? Tris. Vieną. Tada. Nu, aišku, gerai. Manimi ką? Mes ką? Du? Du. Su paprastais mes. Du šaulo. Tradiciškai. Gerai. Tai gerai, tau linkiu 30 arba 25 vietos. Gerai, kad skaitai, kas parašė. Egzaminas išlaikytas. Sėkmės. Įskaitė pagrindinį loterijos prizą būtų pamatyvėtos surinkaus spalvos ir kadangi kelių įsitikti dviračių parkatūrų įsitikti dviračių
geras, ble. Va, sorry. Стравок, постравок, сюда пере. Блядь. Ух ты, сынок. Antras kartas gyvenime. Šieną pjau, tarsi tiek. Nelengva. Gerai. Thank you.
O po šio tapo suvalgojimu ten tik iki karto. Viskas. 23 metų NKB dviračių maratono taurės laureatais ir laureatais. Zdarova. Kas ten nuo tojas bėga? Sveiki, vyrai. Manęs Simantas bėga. Sveikinu su pergalėm sąlyginėm. Išleido. Aš kaip dėl žmonių, tuščia, važiuoji vienas. Buvo pradžiai, tu vienas važiavai. Tai taip, tai mano antrą pusę, tavo irgi beigus agrėtis. Aš tai pirmą ratą važiavau su kažkuo. Mačiau tave prieki vieną. Nu va, Evaldas užgėrė. Vokietijai. Ant mėlių varim. Ir gerai pavarė, geriau negu prieš tais, negu prieš tais. Kas iš paskos važiavo, nepavydžiu. Gyvas? Slido ant putos. Kaip? Slido ant putos kaip reikalas. Nu jo. Valdemaras irgi gerai atvažiavo. O per kiek jūs atvažiavos? Mes? Man tokiam 8 pas mūsų. Nu, žiūrėsim koks rezultatas. Čia žmogus pirmą kartą važiavo, įsivaizduoji? Nu, šaunolis labai. Nu. Jau labai gerai. Aš biškį tave ga paimdavo. Nu, jo, jo. Aš biškį drąsiau. Ant technikos, žinai, ta prasme. A kur lygų tiesų, tai jau taip, tau svoris kitas. O, kaip gerai. Ko baigiu? Nu ką, finišas. Žiūrim rezultatą, 25 su kapeikom vidutinis greitis. Gerai, kaip jie tai galinė. Dar ir galėjo. Tai antrą pusę minutės. Nors man vidutinį rodo 24,1, Valdemarą 25 su pusė, nors finišavom 30 sekundžių skirtumą. Labai įdomu. Nu, kelintą vietą to žiūrėsim. Dalinsim. Labas, galima vieną. Kokį man išrinksi? Skanė, koks šis skaniausias? Koks tau skaniausias? Šitas visai geras, o šitas šiek tiek rūkštokas. Gerai, po kiek galima paimti? Po vieną ar po du? Po du galima. Galima, ačiū tau labai. Čia reikia 3 pravažiuoti per galvą. Esu pravažiuoti. Marinevičius? Taip. Ačiū. Ačiū. Tu aišku? Žiūrėjau. Evaldas online'u rodo, kaip moka naudotis techniką. Žiūrės rezultatą. Ir matysim, kelintoj vietoj atvažiavom. Na, Evaldai. Interneto ryšio. Nėra? Išnaudoji Vokietijai, kai su internetu. Čia Samsungas dėl to nėra. A, jo. Gal tada telefoną išsitraukti, Valdemarai? Aš tai ištrauks telefoną. Ale šaldytuvą. Aš ištrauks telefoną. Žiūrėjau, Valdemarai. Keistestis. Čia labai viskas garsiai, turbūt garsas prastas, tai sakyk kelintą garsiai, gerai? Aš sakau gerai. Jo, sakyk garsiai kelintas, nes po to man labai daug. Nors rezultatai, žiūrėk, 3 ratai. Nu, 3 ratai, 3 ratai, 2 ratai. Pirmoji vietoj ne. Ne pirmoji? Ne. Lema, tai kad prieš mane nieko nebuvo. Va, aš 2/3, bendroji skaitoj. Bendroji, savo grupėj. 18. Čia žiauriai gerai. Galvo, į 20-tuką. O aš? Vytelis 25, bendroji 20-tas grupėj. 20-tas grupėj. Ot tai fan. Ot tai čia. Majonėlė 20-tas grupėj. Du žmonės turi 20-tukę. Pažiūrėkim, dabar aš 100-tuką patekau. Aišku patekau. Tai aišku patekau, Evaldas. Tu kiam 8? Vilūną aplenkė, Joną Vilūną. Ką? Jau yra rezultatai. Jau yra, gali žiūrėti online. Ir Vaitelis šiam 9-tas. Garbinga pozicija po Vokietijos gastrolių. A dabar mano senelių įskaitai. Tam 7-tas. Sveikinam. Tai sakė, į 100 nori suvažiuoti po Vokietijos užgėrimo savaitę. O vat atvažiavo visai geroje vietoje, ne? Neblogai. O tai ką? Gerai. Iki kitų kartų. Rezultatais patenkinti. Ate.